nenormaliai, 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 šaika juda ko laiko keliai, nenormaliai, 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 šaika juda ko laiko keliai. Dar vieną savaitę, dar vienas anekdotas. Važiuojam į Akropolį. Žiūrėsim, kur mums leis įsivaryti motociklus pastatyti. Ir bandysim pasireklamuoti. Tiem susitiks su vyriausybė Akropolį. Tas savo printeris atrodo, kad jau iš paskutinių jisai spausdina. Čia presai. Pirmas motociklas atkeliavo į Akropolį. Sargiai neišpurvink, reiks valyti. Nu. Sunkiau negu galvojau. Veidrodėlį bus, kad praėjo veidrodėlis ir prieškiau ant savęs. Buvo. Man čia pradės čisti. Pakelti reikia, ne? Negalim kelti. Ir štai važiavo antras. Tai įsivaizduoju, nebeužsivedau autobusiukas. Tik privažiavam ir zik. Nežinau, kartais būna tokių kliurkų, bet nu visą laiką užsivesdavo. Ką turim? Kur atvažiavam žiūrėjom? Į Akropolį pagaliau. Na tai, šiaip 4 metų projektas. Pagaliau pildo, žiūrėk. Sezanas, dar. Tai va, padarysim tokį trumpą intro. Važiavom į Akropolį. Tuščias Akropolis po darbo valandų ir statysim savo garsiuosius ekspozicijas motociklo, kurias parodėm per Beach Bike Festą. Tai dabar nusprendėm pastatyti Klaipėdos Akropolį. Vyksta darbai. Turim beveik 12 valandų. Ir po biškį statos dėžės. Kaip sakoma, dėžę statom antrą kartą. Dėžę statosi greičiau, o gal ir nelabai. Tai pažiūrėsime. Planuojam viską pabaigti statyti kažkur 5 valandą ryto. Kol kas gerai sekas, jau turim padus. Tai pradžiai tiek žinių, filmuojam toliau ir žiūrim, kaip seksis komandai. Kas galima daryti? Gedriš, viskas tvarkys. Va, čia Gedriš. Tai čia tik į tą dėžutę. Čia gali pasijungti, netgi ir vandenį gali pasijungti, jeigu nori. Galima užpildyti vandenį.
Aš irgi paimsiu vieną, kad atrodyčiau, kad dirbau. Tai čia. Įstrigęs viduj? No way, man. Šitą reikia pafilmuoti, nes čia atrodo skaudžiai baigsis. Rankdarbis įvedame tai. Žinai, ką visai sako fotografam, videografam ir visiems kitiem, kurie filmuoja su kamerom. Ką? Nefilmuok, ar nori? Trauk. Čia ranką dėk. Aha. Čia. Time to strategize my moves. Got these haters hot. Time to stabilize my cool. Used to whip records, now it's German engineering. It just amplify my pimping when I swerve up on them bitches. Yeah, rags and bitches on them. Went from coach to first class tickets on them. East side Johnny, I got options. I straight to Memphis, bitch, locked in. When it comes to them things, I got options. I got Nina, she gon' bang on some hot shit. I got cola by the block on some dot shit. Mary Jane for the brain, that's my top bitch. When it comes to them things, I got options. I got Nina, she gon' bang on some... Pirmas baudas. Kas čia buvo, Gedriu? Tai va, čia tokį lipduką uždėsim. Tai va, turim šiokį tokį update'ą po 3:15 ryto. Feeling big clothes, bundle full of bad bitches. Lot of pills, lot of weed, and a lot of liquor. Bring a hash on the bar. Bitch, I'm rich and double cup. Ain't no time being wasted, time to roll another up. Trippy niggas getting high, man, that's what we all do. She know I'm with the Taylors, wanna fuck the whole crew. Smoking out the Phantom Road, tryna stay low key. If what's in the air, then you know it's me. This OG Kush, what I'm smoking, nigga. Smoking, put the fire to a hater and smoke a nigga. I pull them whips out and I'm smoking, nigga. I'm smoking, think you hot as me. Hold on, you must be smoking, nigga. Smoking, this OG Kush, what I'm smoking, nigga. Smoking, put the fire to a hater and smoke a nigga. I pull them whips out and I'm smoking, nigga. I'm smoking, think you hot as me. Hold on, you must be smoking, nigga. Smoking, this OG Kush, this OG Kush. Užmiršau, kad net filmuoju. Nu va, oficialiai turim 5 valandas ryto. Prognozė nelabai išsipildė, nes turime tik tai vieną paruoštą, beveik. Aleksas dar baiginėja. Turim vieną paruoštą dėžę ir viena yra baiginėjama. Manau dar tikrai grįžime namo iki saulės, iki saulėtikio. Nu, kad ir tos 5 ryto, bet kaip gražiai atrodo motociklai. Tai va, kviečiu visus, tikriausiai, kai išeis video, vis dar jie čia bus. Nu va, ir turim antrą motociklą narve. Ir netgi turim po 5:26. Iki 6, iki 7 išsidėždinti. Turim tai. Nu, man žadintuvas už pusę valandos. Opa, padaug dar, kur detalio. Jei, daug. Neimkis laiko, bet Dabar be žmonių ir namo. Nu, gražu. Ką sako?